ikona. Kažkada 85 metais labai gerai žinomas britų muzikantas ir dainininkas Gordon Sumner, dar žinomas kaip Sting, įrašė dainą savo pirmajam soliniam albume. Daina vadinasi, daina buvo apie tai, kad rusai greičiausiai lygiai taip pat myli savo vaikus. Istorija šios dainos yra įdomi tuo, kad 85 metai nieks neturėjo jokių kabelinių televizijų ir jokio interneto. Kaip Stingas sužinojo kažką apie tai? Labai paprasta, jo universiteto draugas kažkokiu būdu nuhakino rusų kanalą satelitinį iš lėkštės ir jie kažkurio metu kažkaip užsilipo ten ant aukšto pasiklausyti rusiškos televizijos. Ir ten buvo programa Brėme ir kas ypatingai padarė didelį įspūdį Sumneriui, ten buvo kažkokia vaikų laida. Tai vat mes čia prieinam prie, ir Stingui pasirodė, kad rusai labai savo vaikams daro tas laidas su dideliu polėkiu, labai mylėdami juos. Kaip mažai Stingas žinojo? Aš, kaip psichiatras, matau tame ne ką kitą kaip keistą pedofilinę formą. Ir čia nuskambėjo labai teisingai savo karinis, kad karinė pedofilija, taip tai yra karo pedofilija. Ir jie nuo pat tada programavo savo vaikus būti pedofilijos aukomis, o vėliau būti ir pedofilijos nešėjais, pedofilijos agresoriais. Ir jūs turbūt vyresni iš jūsų atsimenate tą išprotėjusią bobą, kuri su antropomorfinė keulė ir antropomorfiniu triušiu, triušą ir stepašką, vedė laidą Spokojni nočių malašai. Šita boba šiandien yra nekas kitas kaip tipiška rusiško fašizmo nešėja su pedofiliniu užtaisu. Šiandien jis sako, kad jis norėtų nuvažiuoti prie Ukrainos sienos, prie fronto, su savo tą antropomorfinę keulę ir antropomorfiniu triušiu ir kreiptis į ukrainiečius, kurie yra labai blogi. Jūs puikiai atsimenat paveikslą Ivanas Groznas užmušo savo sūną. Aš esu giliai įsitikinęs, kad Ivanas Groznas kaip rusiškojo karinio pedofilizmo vienas iš simbolių prieš tai savo sūnų dar ir prievartavo ir tik po to nužudė. Ir tai yra simboliška, kad tai yra ne tik tas Ivan Groznai ir jo sūnus vargšis, bet ir visa Rusijos tauta, Rusijos visuomenė, kuri iš kartos į kartą perdoda pedofiliją, karinę pedofiliją. Ir šiandien Rusija kaip savo dar vieną auką mato ką? Mato jauną, nors tai ir yra antikinė civilizacija, aš kalbu apie Kievo Rusiją, aš turiu minį, kad ukrainiečių tauta yra kur kas senesnė negu rusų tauta, bet šiandien tai yra jauna mergaitė respublika, tai yra jauna politinė tauta, kuri dabar yra karo pedofilų taikiklyje. Jie turi tą likuistą požiūrį į tai. Ir kreipdamasis į čia už mūsų nugaros esančią jų buveinę, aš noriu paprašyti, kad jie, jeigu jiems labai reikia, mes, kaip visuomenė, kuris susimete bairaktarams ir radarams, ir aš pažįstu Andrių Tapiną asmeniškai, aš galėjau paprašyti ir pasakyti jam, žiūrėk, Andrių, mes susimėsim ant 142 milijonų pripučiamų kriušų ir stepaškų ir suvešim jums ten, ir jūs juos ten molestinkit į sveikatą, bet palikit savo ir kitus vaikus ramybei. Jie buvo programuojami tą linkmę nuo savo tų baisių animacijų, kurias jie vogė ir vogė nemokšiškai, džagareiviškai. Jie paskleidė mitus apie tai, kad jų animacija yra dvasinga, kaip pasirodė Gordon Sumneriui. Nevelnio. Tai buvo programuojama būti smurtininku, pedofilijos auka ir vėliau pačiu pedofilu. Aš visiems, kas susirinko čia šiandien. Aš atsiprašau, kad taip kitokių kampų pažiūrėjau į tai, bet būtent taip aš tai ir matau.